Labą dieną, gerbimi šeštokai. Šiandieną mes dirbsime su Image Logo, pakartosime, ką mes sužinojome iš Image Logo. Aišku, ne viską pežiūrėsime, tokius pagrindinius taškus, tai pačią pradžią ir, sakykime, pačią pabaigą, kai baigimą į darbą darėme. Tai pirmiausia, mes užsirašykime, kad tai baigimasis darbas. Tai darome, darydavom visą laiką su A raidelė, parašydavome, čia paimkim taimį romaną. Ir, sakykime, 12. Rašome ir baigimasis darbas. Na. Turi. Dabar pabandykime su vėžliuku padaryti kvadratą ir nupieškime kvadrato viduje spalvą uždėkime. Tai kvadratą paprastai darykime, be jokių kartok. Tai būtų PR 100. Ir DŠ 90. Ir taip 4 kartus pasikartos. Taip. Dabar į vidurį nainame kvadrato ir nuspalviname. Taip, PPSP, pasiemam spalvą bet kokį, pasiemam spalvą tokį ir spalvim. Turim. Dabar pabandykime uždėti foną šį čia visam tam darbui. Tai perkelkime vėžliuką. Naikime didelį, susiraskime foną, kad būtų fonas, sakykime, kompiuteris, kad tai kompiuterio ekranas būtų. Ir skrendam internete. Computer. Google geriau ieškos. JPEG. Computer. Nu va, matai, jau gražesnius duodas. Nu ir pasimkime kažkokį va tokį, kad saugokime kaip paveikslėlį. Galim pasimti ir kad būtų didesnis nustatymas, padarykime, kad būtų dydis, didelis, va, kad didelis kažkoks vat, ekranas, nu, kad būtų mausė ir nustatysime mausę ir nustatykime, kad nebūtų piktogramo tiksliai, kiek būtų 50x50. Gal va tokį, o, ir pasimkime ją. Čia užrašome pelė, pelė 3. Gerai, mes viską turime, dabar pasidarome foną, tai bakselkime foną, įkelti foną, ir pasimam didesnį, kuris būtų didesnis, bet čia visi tokie nedėdukai. Nu, tai viskai susiaurins tada mūsų visą darbenimą. Matot, kaip susiaurins. Va. Ir dabar padarome, kad pakeisti, reiškia, pelytę. Perkeliam pelytę. Ir pakeiskime jos savybės. Tai keisti kaukę, pelytę mes pasimkime, verti, gerai, mes pelytę turime, tai ekraną turime ir pelytę turime, dar galime ir dabar mes parašysime kodą, kad jis judėtų tą pelytę, o čia vaikščiotų taip, ne? Tai dabar nueisime 23 pamoką. Tai
ten 23 pamokoje baigime darbą daryti. Šešta klasė, 23 pamokyti. 23 pamokoje. Specialiai rodau, kad jūs galėtumėt susirasti, galėtumėt padaryti. Va, ir va, čia yra visą tą, ką mes čia dabar darome, čia vat kaukiai, judėjimą uždėti. Ir viską šitą nurašyti reikia. Tiesiog. Nu, ir žiūrim. Ir matom, kaip juda pelytė. Kaip mūsų pelytė juda, be linijos. Taigi šitą darbą fotografuojame, įkeliam į Wordą. Rašom baigiamasis darbas kartojimas. Parengė Kauno senamiesčio pro gimnazijos šeštos B. Klasės mokinė vardenis, jūs savo įsirašote vardą pavardę ir įmetate, įkeliate darbą padarytą. Turi būti matytis nu va. Ir baigimas dar. Taigi pelytė šitą judą, matau, kad kodas yra, matau, kad fonas uždėtas, nepaveiksliukas, jūsų vardas pavardėkas padarė ir atsinčia šitą darbą. Šitą darbą, jeigu per pamoką padarėt, gauna 10. Tai ačiū, kad dirbote. Iki kitų kartų.